Jūs sveikina NBA Action. Šią savaitę iš arčiau pažvelgsime į Atlantos Hawks, nes šie plėšrūs paukščiai yra išalkę sėkmės atkrintamosiose. Bus įdomu pamatyti, kiek mes galime pasiekti, mes turime potencialą nustebinti pasaulį. Pasikalbėsime su Wizards atstovu Bradley Beal'u, viena iš kylančių lygos žvaigždžių. Man svarbiausia pasitikėjimas, jog niekas man nesutrukdys prasiveršti link krepšio ar mesti iš toli. Ir aplankysime Andrei Iguodalą, kuris ir toliau žydi savo naujajame vaidmenyje Warriors ekipoje. Mes pasipildėme talentingais žaidėjais, mūsų sudėtis labai lygi ir mūsų komandai šiais metais labai neblogai sekasi. Apžvalgą tradiciškai pradėsime nuo rubrikos į veiksmą, kur mūsų laukia Atlantos Hawks, kovojantys atkaklioje rytų konferencijoje ir jau susidūrė su sudėtingais uždaviniais. Nevenkime judėti, viskas iš judesio. Atlikime metimus. Nagi, pirmyn. Užėmus pirmąją vietą rytuose, daugelis tikėjusi lengvos Hawks pradžios atkrintamosiose. Tačiau trejus metus paeiliui iškritusi pirmajame etape, ši komanda žino, kad lengvo pasivaikščiojimo tikėtis neverta. Gerai, gerai. Kailai, tu šitas. Demare, tu čia. Bus įdomu pamatyti, kiek mes galime pasiekti. Mes turime potencialą nustebinti pasaulį. Aš noriu to paties. Kailai, imi tą kampą. Atiduodi perdavimą. Bum. Pirmojų Atlantos iššūkių tapo įsibėgėję Brooklyn Nets. Per pastaruosius pusantro mėnesį jie žaidė labai gerą krepšinį, o talento jiems tikrai nestinga. Jie labai gera komanda ir mes tikėjomės, kad ši serija bus atkakli ir ilga. Hawks pradėjo galingai ir parodė, kodėl jie tapo pirmąją rytų ekipą, laimėdami pirmasis dviejas namų rungtynes. Stokitės ir kaukitės, būkit stiprus, neleiskit jiems jūsų stumdyti, neleiskit jiems jūsų išblaškyti, likit su savo dengiamuoju. Šiandien sužaidėm geriausias serijos rungtynes. Gynyba su trim, gynyba su šešiais. 1-2-3, gynyba, 4-5-6, gynyba. Tačiau Nets nebuvo linkę pasiduoti ir užvesti audringai juos palaikiusios namų publikos išlygino serijos rezultatą. Man reikia daugiau energijos, pasistengi. Būkit dėkingi, būkit kuklus ir išlikim alkani, gerai? Puiku. Viena komanda, vienas tikslas su trim. Iškilus grėsmei prarasti namų aikštės pranašumą, Atlanta susijėmė ir užbaigė seriją artimiausiose dviejose rungtynėse. Mūsų susitelkimas, mūsų fizinė jėga. Susikaupkim kartu. Tai svarbios rungtynės, mes turim jas laimėti. Išvykoje, tačiau negalim jiems leisti pasitikėti savim. Būkit tvirti, psichologiškai, fiziškai, visame kame ir tai prasideda gynyboje. Visa kita atsispirs nuo gynybos. Dabar mes gerai jaučiamės. Turim persirikiuoti ir pradėti galvoti apie Washingtoną. Pirmyn, žmogau, mūsų laukia daug darbo. Nunešti visus, parodyti jėgą. Ar mums reikia įžangos? Ne, mes iškovojame pergalę su trim. 1-2-3, pergalė. Hawks šį užsivedimą atsinešė ir į pirmasias rungtynės prieš Wizards, kurias pradėjo fantastiškai. Pirmyn, būkim agresyvus. Tačiau turėta 10 taškų persvara išgaravo ir Jonas Wallace atvedė Wizards į pergalę.
Dabar nepaleiskim, gerai, mes sugebėjom sugrįžti. Tai tik viena pergalė. Antradienį turim iškovoti dar vieną. Pirmą karčiuose atkrintamosiuose atsidūrė besivėjančiųjų vaidmenyje, Hawks atsirevanšavo antrose rungtynėse. Nebūkit tuo patenkinti, mes norim daugiau. Visų greičių užtvara, įkirtimas, žingsnis atgal, išpildo. Sveiki sugrįžę į NBA Action. Šią savaitę lyga sulaukė naujo vyriausiojo trenerio, bet pakartojimo rubriką pradėsime nuo individualių sezono apdovanojimų. Garbingiausi titulai jau suteikti, o vienas iš jų keliauja į Kaliforniją. Būdamas geriausios sezono ekipos žaidėjų, Stephas Curry įveikė žvaigždžių pilną konkurenciją ir tapo naudingiausiu šio sezono lygos krepšininku. Tai tikrai svajonės išsipildymas. Aš net nežinau, ar kada leidau savo taip drąsiai svajoti. Žmogau, tai neįtikėtina. Pataupysiu žodžius atsiėmimo kalbai. Aš myliu krepšinį. Žaidžiu jį nuo kelių, mama, dėti, nuo dviejų. Nuo tų pirmų akimirkų iki momento, kai stovi čia priešais jūs, tai buvo neįtikėtina kelionė. Ir dėti, tu esi tikro profesionalo pavyzdys. Aikštėje ir už jos ribų. Ir galimybė sekti tavo pėdomis man reiškia labai daug. Tai ypatinga. Aš dėkingas visai savo komandai, be jūsų bičiuliai tai nebūtų įmanoma. Aš noriu, kad jūs visi ant šio apdovanojimo paliktumėt savo pirštų antspaudus, kad galėčiau atsiminti, su kuo jį pasiekiau. Ačiū jums iš visos širdies. Jav šiaurėje mažai kas nustebo, kai metų naujoko titulas atiteko Minnesotos Andrew Wigginsui. The number one overall pick in the draft, and some say a generational prospect. Now this franchise centers around the first overall pick. That's Andrew Wiggins. Future is bright for Minnesota. They've got the rookie of the year this season, Andrew Wiggins. Aš net negalėčiau prašyti daugiau. Aš esu palaimintas. Visų pirma, tapdamas pirmojų šaukimu, dabar ir geriausių metų naujokų. Aš visą laiką apie tai galvojau. Peržvelgdamas šį sezoną, aš suprantu, kiek aš užaugau. Aš daugiau kalbu. Aš geresnis lyderis nei buvau prieš tai. Būti viename sąraše su tokiomis legendomis Michael Jordan, Larry Bird, Shaq, tai milžiniška garbė. Aš labai didžiuojuosi šiuo apdovanojimu. Tapti pirmuoju jį laimėjusiu Timberwolves krepšininku ir pirmuoju kanadiečiu man reiškia labai daug. Every team he's played on, his coaches, his teammates love him. He's just a tremendous competitor. Papildydamas savo debiutą NBA visų žvaigždžių rungtynėse, Kailas Korveris geriausią savo sezoną pagražino ir NBA sportiško elgesio apdovanojimu už dirbtų savo pastangų aikštėje ir už jos ribų dėka. Earlier today, the NBA announced that Kyle Korver has been named the winner of the Joe Dumars Trophy, presented annually to the winner of the NBA Sportsmanship Award. Congratulations, Kyle. Hawks fans, make some noise for Kyle Korver. Oklahomoje Thunder griaustinis nugriaudėjo staigiai, atnešdamas du kart JAV čempioną į vyriausiojo trenerio kėdę. Be didesnių užuolankų aš noriu pristatyti Billy Donovaną, naująjį Oklahoma City Thunder vyriausiai trenerį. Mane jautina šis iššūkis. Aš nekantrauju atnešti naudos ir aš kalbu ne apie save. Svarbiausia, kokią naudą aš galiu suteikti šiems žaidėjams ir šiai organizacijai. Aš labai jaudinuosi ir labai noriu pabandyti padėti šiems žaidėjams. Aikštėje pastatyti juos į pozicijas, kuriuose jie žaistų sėkmingiausiai, atnešti džiaugsmo visiems čia sapykaronoje.
Mes tęsime NBA action. Paimkime minutės per trukėlę su Wizards gynėjų Bradley Beal. Trečiasis 2012 naujokų biržos šaukimas sužydėjo Vašingtone ir atkrintamosiose žaidžia aukščiausių lygių. Beal accelerates, takes it right at Lopez. Sessions down the middle and a kick. Shooting practice, Beal, bottom, a three. Manau, kad sėkmę krepšinėje nulėmė psichologinis pasiruošimas bet kam ir savųjų emocijų valdymas, nes fiziškai tu visados būsi aukščiausiame lygyje. Visi šioje lygoje yra talentingi, bet ne kiekvienas gali psichologiškai susitvarkyti su spaudimu ir išlikti stabiliu. Psichologinis pasiruošimas, susikaupimas aikštėje ir teisingas požiūris yra milžiniška žaidimo dalis. Ruoštamasis rungtynėms, aš stengiuosi išlikti šaltą kraujiškų ir susitelkti, bandau kiek įmanoma atsipalaiduoti, skirti dėmesį tiems dalykams, kurie priklauso nuo manęs. Žinau, kad žaidimas bus greitas, jis visada bus atkaklus, todėl turiu žengti į aikštę ir žaisti savo į krepšinį. Rungtynių metu, stengdamasis išlaikyti susikaupimą, aš stengiuosi dirbti ten, kur turiu įtakos. Ne visada gali priversti kamuolį į kristi, tačiau visada gali dirbti gynyboje ir panašiai. Jeigu man nekrenta, aš metu toliau. Mano komandos draugai ant manęs rėks, jei nebesiu. O antra, aš stengiuosi kuo labiau mėgautis, nes galų gale tai ir yra svarbiausia. Kai mano komandos draugams nesiseka, aš galiu joms padėti tiesiog prisimindamas, kad tai tik vienerios rungtynės. Tikėk savimi, niekada neprarask pasitikėjimo, jei tau nesiseka. Tiesiog daryk tai, ką turi daryti. Žaisk taip, kaip turi žaisti. Ir nekreip dėmesį į problemą. Tiesiog stengis iš visų jėgų. Tomis akimirkomis, kai mums reikia taškų arba reikia apsiginti, man svarbiausia pasitikėjimas. Žinoti, jog niekas man nesutrukdys apsiginti. Niekas man nesutrukdys prasiveršti link krepšio ar mesti iš toli. Pasitikėjimo esmė yra tikėti savimi ir svarbiausia mąstyti kaip komanda. Manau, kad mes visi turim tą patį mentalitetą. Jei nori žengti toliau, o mūsų tikslas yra laimėti čempionatą ir mes tikime, jog turime pakankamai gerą komandą, viskas priklauso nuo mūsų. Mes turime eiti ir tai padaryti. Jūs žiūrite NBA Action. O dabar į dėmesio centrą pakvieskime veteraną Andre Iguodalą. Per 10 sezonų buvęs trijų skirtingų komandų starto penketo narių, Andre šiais metais tapo svarbiausių Warriors šeštuoju žaidėjų. The best wing defender in all of basketball. The top guy of their defense has taken off, and I mean, he's really busting rubber. Andre Iguodala, you talk about chemistry and the fact that he accepted the bench role. What a luxury to bring a guy like Iguodala off your bench. Kartu su gniuždančia gynyba, buvęs visų žvaigždžių rungtynių dalyvis suteikė svarbios patirties, gildamas nuo Warriors suolo. Esate iš tos pačios krepšinio mokyklos, dirbęs su treneriu Olsenu Arizonos universitete, tad panašios ne tik mūsų krepšinio žinios, bet ir tai, kaip mes matome ir kaip žaidžiame rungtynės. Visi nusiraminkit, tiesiog nusiraminkit ir žaiskit, mes būsim geroje formoje. When Steve Kerr made the decision to go with Iguodala, explained the point of view, and Iguodala bought in, and the team has benefited. He wants me to attack a lot, create as well for other guys. Iguodala setting up space. Kai jis taip paaiškino, man tai atrodė akivaizdu. Aš supratau jo planą, jo viziją ir įsitikėmiau stengtis ją įgyvendinti.
Įtikinęs Iguodalą, Kerras savo filosofiją perteikė visai komandai, to dėka pasiekdamas geriausią lygos reguliariojo sezono rezultatą. Manau, kad mes puikiai vykdėme Steve'o Kerro planą, kuris jau kaip ir buvo pradėtas, žaisti per du gerus metikus. Warriors beginning to put on a show. Are you kidding me? There's Thompson again. Wow, quick release. Bam! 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 The other Splash Brother. Now here is Curry. He's something else. Something else is right. Curry! With the deep three. Oh my goodness, what a play! What a pass! Mes tai priėmėm ir prijungėm prie to, ką jau buvome pasiekę ir bandome judėti pirmin. Iguodala, the guy who's used to starting, but coming off the bench for this Golden State Warrior team, bringing a guy like that off the bench, this guy's an all-star caliber player still. Iguodala, hammer it down! What a two-hand dunk! That's more like it! He's very versatile. He's the guy who can play multiple positions on offense and defense. Postcourt, Iguodala, the triple. Still has the ability to step up and knock down a big shot. Veteran guys do that. Andre puikus gynyboje ir mums labai padeda ties perimetru. Jis mums atneša labai daug vertingos patirties. Stolen by Iguodala. Barbosa running the floor. That's the thing that Andre Iguodala does so well. Rebound the basketball and initiate out. Mums reikėjo gynybos ir man patinka, kaip Andre ginasi. Jo pastangos ir intensyvumas buvo būtent tai, ko mums reikėjo. Iguodala tries and hits. That's gotta feel good for Iguodala. Mes žinojom, kad turime galimybę sužaisti labai gerą sezoną. Golden State wins at home again. They take game one. That's 21 straight at home. Pasitikėti vieni kitais ir patiems savimi, tai raktas į pergalę, bet kuriai komandai. Atkrintamosiose rungtynių svarba tampa milžiniška ir emocijos dažnai užverda. Tad paklausykime, kas vyksta aikštėse ir rūbinėse šios savaitės žaidimo garsų rubrikoje. If you have an opportunity to win a title, would you take it? Would you take it? All right? Some people have had their whole careers and they haven't had that opportunity. Some are coming to the end of their careers and they'll have no more. All right? We have one. You got to take it. Have fun. Have fun. Go compete. Let's go. Lopez spinning, hooks it up, and it goes. We're chasing our tail. Do what we do, stay in our system. Randolph spins and finishes. That's it! He's got to change sides and then attack. Parker in the ball. Best jump hook in the game. Keep running. Keep showing your hands. Be tough, mentally, physically, everywhere. Carroll shot and one. Great pace. All right. Everything's going well. We're really in good shape. Curry steps back. That's how you trust. That's how you trust the pass. Keep playing this end. No layup, no uncontested three. Everybody box right here, right now. There's a block shot by Mozgov. Yeah, even on makes, they're running now. Come on, we gotta cover the backcourt. What a block. Build that lead, man. Build that lead. They got to feel that ball pressure. The steal by Butler. Here's a 10-hole run by Chicago. Great job. Great job. Great job. Great job. We got to make the extra effort play. All of us. Don't have to breathe. We have to breathe. Green. And he got it. 1 second left. Clippers by two. Šis sidabras surasi auksą net pabaigai kaip visad, palikom geriausią. Peržiūrėkime gražiausių savaitės epizodus tradicinėme jų dešimtuke. Dešimtoje gražus perdavimas, tačiau plamai sako, jog taškai yra miles away. Devintoje vietoje sezono MVP susitvarkantį su dviguba gynyba. Aštuntoje vietoje įdomiausia konferencijų pusfinalių vidurio polėjų dvikova. Septintoje vietoje vienintelis NBA gruzinas Zaza Pačiulija.
Šeštoje perspėjimas, jog Wallace baudžia ir kai tu to nesitiki. Dešimtuko viduryje Blake'o Griffino universalumo įrodymai. That was the Rondo move right there behind your back. What a complete game he now possesses. It's like having another point guard on the floor. At four, per žingsnį nuo savaitės medalių MVP skanduotės po dar vieno tritaškio. Curry steps back. Can we start to call this guy the best shot maker in the NBA? Well, he's got to be in the conversation. Kevin Durant, James Harden, and this guy, they've got to be the best one-on-one players we have in the game. Savaitės bronza Kriso Polo metimui su trečiojo ketvirčio sirena privertusiam patikėti Clippers ketinimais. Antroji pozicija beprotiškam Kairi Irvingo šokiui su kamuliu. That's just beautiful basketball. O savaitės geriausias momentas be abejonės Kriso Polo durklas į čempionų paširdžius. One second left. Clippers by two. Chris Paul says this is my house. Daugiau informacijos galite rasti prisijungę prie jo oficialaus lygos tinklalapio NBA.com. Su jumis buvo Rokas Grajauskas. Iki kitų susitikimų.